Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. Sveiki gyvi, aš esu Gediminas Budnikas, ilgametis žalgirietis. Žiūrėkite laidą Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu. Laida intriguojanti ir įdomi. Krepšinio pasaulyje. Su kovo 11-ąją, mėly Lietuvos krepšinio žmonės. Ta proga mes Vilniuje svečiavomis pas Vytautą Landsbergį, Seimo pripažinta atkurtos Lietuvos pirmojo vadovu. Dėl to, profesoriaus, mes ir paklausime, jog jeigu nelaisva Lietuva, neturėtume mes ir savo valstybės krepšinio. Tai dalykai yra susiję tarpusavį. Bet štai, sakysim, Barcelona, į kurią mes taip veržėmės ir kovojom, kad gautumėm teisę, tam tikras buvo Lietuvos jau vėl nepriklausomos valstybės pripažinimas, kuriam priešinosi Sovietų Sąjunga, dar štai nei Rusija, nei Sąjunga, ten neaišku kas. Ir turėjo savo pareigūnus. Aš manau, ten Samarančio pavaduotojai buvo visokie rusai ir be to įkišo pinigus ir todėl, reiškia, irgi kontroliavo, nes jeigu Rusija supyks ir jeigu neduos pinigų, tai ten kokios tai tarptautinės sporto organizacijos ir struktūros turės problemų, tai su Rusija reikia būti geruoju, nes jį ir toliau duoda pinigus. Tokia korupcija, faktiškai, kuri tęsiasi iki šiol. Mes nepriklausom tai sandraugai, bet į Barceloną siunčiama komanda. Jis nesivadina Rusijos komanda, jis vadinasi sandraugos komanda. Ir į tą sandraugos komandą kviečiami ir lietuviai krepšininkai, ir latviai, ir estai, ir ne vienas lietuvis nejo. Buvo ten du latviai, vienas estas, kurie susiviliojo. Bet mes žaisim už Lietuvą, o ne už jūs. O kur buvo principinis dalykas? Ir čia Lietuvos sportininkai ir krepšininkai tikrai parodė labai aukštą pilietiškumą. Paprasta, be deklaracijų. Ne, mes nesutinkam. Nė vienas neina į tą sandraugos rinktinę. Latvių ten pora yra, vienas estas yra, tai jų reikalas. O štai lietuvis ne vienas nesusigundė. Ir tai jau buvo frontas. Vienybė. Vienybė te žydė. Lietuvių pulkai, kai pasako žvalgai, tie skaudų ternebų dabar. O kaimų saupysio putonas arklys, tai vat tokios buvo kovos labai įvairaus lygmens kovos, ne tik tai sporto aikštelėse, bet ir šitose aikštelėse ir labai didelėse tarptautinėse aikštelėse. Ką su ta Lietuva daryti? Pasiekti to, kad mes dalyvaujam, jau buvo didelė pergalė. Ir pasiekti to, kad laimėm bronzos medalius, tai
Aš tada pasakiau, mums tai svarbiau negu auksas. Mums šitas, šita bronza prieš Rusiją, tai yra kažkas nepaprasta. Tai gal su tai savo auksais ten amerikiečiai, kruatai, tenai, tegu jie ten ginčiasi. O mums čia yra pats svarbiausias dalykas. Todėl, kad jis labai susijęs su visa valstybės būtimi ir mūsų atgimimu ir sugrįžimu į pasaulinę areną ir dalyvavimą pasauliniuose reikaluose, įskaitant sportą. Dar didžiulį impulsą davė Lietuvos krepšininkų, kurie taip pat atvažiavo iš Amerikos lietuviai ir atvežė tą krepšinį ir parodė klasę. Ir parodė, kad Lietuva gali būti čempionė. Kažkas neįtikėtina, kad Lietuva yra Europos čempionė krepšinėje. Paskui, kai jau Sovietų Sąjungos laikai Lietuva okupuota ir tai krepšinis Lietuvoje duoda tam tikrą etiketę, kad Lietuva tai Būtautas, Svarnevičius ten iškėlė, garsus vardai ir krepšinis. Visą laiką, aš manau, buvo labai aišku, ne tik tai krepšinio mėgėjams, mylėtojams ir patriotams, bet ir patiems krepšininkams, kad jiems neleidžiama žaisti už Lietuvą. Jie turi žaisti už okupuojančią valstybę. Jie yra vergai. Jos paėmė ir naudoja kaip gladiatorius. Ir imperatorius jau naudojasi jų talentų, jų sugebėjimais savo garbę padidinti. Nu, ir tai aišku neteisybė yra. Ir svajonė, kada mes žaisim už Lietuvą, o ne už Sovietiją. Jau sakydavo, o jūs parsivežėt iš Seulo, iš kur nors aukso medalius, jūs nu, žaisdami už Lietuvą jūs negausit tokių medalių, kaip gaudavos žaisdami Sovietų Sąjungos rinktinėje. O jausmas, man atrodo, tų pačių sportininkų buvo teisingas, kad jums netaip svarbu turėti dar vieną sovietinį aukso medalį, kaip svarbu turėti Lietuvos laimėtą medalį, nors jis būtų tik bronza, bet jisai yra tikras dalykas. Čia Lietuva išėjo į areną ir laimėjo ir pasiėmė tai, ką sugeba. Įrodė save, kad aš esu. Gerbiamo Vytauto Landsbergio paklausime, ar galėtų žaist Lietuvos vyrų krepšinio rinktinėje, ko jis labai nori, Kenenas Evansas, legionierius, amerikietis, tamsiaodis? Tiesiog Lietuva jau yra valstybė. Jinai pati sprendžia. Jei nereikia važiuoti į Maskvą paklausti, ar galima ten kokiu nors, reiškia, legionierių, kur nors pasikvies. Lietuva samraikiškai sprendžia. Ir tų legionierių yra pasiūlymai. Ir tie legionieriai galbūt ateina į talką ir, žinoma, už atlyginimą. Ir mūsų treneriai jų ieško taip pat, kad būtų stipresnė rinktinė ir nemato tame nieko baisaus. Atsiranda, žinoma, kurstytojų kokių nors, kurie rasistinės kokias tai idėjas, o kam čia mums juoduko reikia, kokia čia Lietuvos rinktinė, jeigu joje juoduką žaidžia. Bet tai neprikibo, lietuviams neprilipo šitas. Nu, aš nežinau, ar kas nors mums priekaištautų dėl to, kad Lietuvos rinktinėje, kuri yra Europos čempionė, žaidžia juodaodis, pavyzdžiui. Kas čia priekaištautų? Mes patys, gilėtų. Ne, tai mes patys, tada mes ne visai tvarko čia. Aš manau, kad visur kitur, kitose šalyse. Sakytų, kaip jie jį prisiviliojo tokį gerą? Kodėl jis už juos žaidžia, o ne už mus?
O ne todėl, o kodėl jie pasikvietė, reiškia, svetim tautė. Todėl, kad nu, yra tam tikras, ir, kaip ir rinkos, sakysim, atvirumas. Yra galimybė pasikviesti žmonių iš kitų šalių. O iš kitos šalies, tai jo odos spalva tokia pati ir truputį kitokia, tai jau vėl nebent kokiam nors prietrankai jau tada rūpi. Kokiam nors, kuris turi rasistinį virusą šiek tiek. Ačiū profesoriui Vytautui Landsbergiui už tokias įžvalgas, tačiau ar nesusilauks jis priekaištų, kaltinimų ir įvairiausių kalbų, kad siūlo Lietuvos rinktiniai turėti legionierių? Ko tik, kad manęs nėra kalbėję, tai aš visai net nekreipiu dėmesio. Tai tokių apkalbų bijoti, tai tada tu visai negali gyventi. Bet jeigu tu žiūri normaliai į dalykus, tai tu ir kovojai, ir norėjai tokios Lietuvos, kur gali Lietuva pasikviesti ir kitą tautį. Ir priimti jį, apkabinti jį, įstatyti savo rinktinę, apdovanoti. Ačiū tau už tai, kad ne lietuvis pagal kilmę, kuris dabar žaidžia kaip lietuvis už Lietuvą. Ar jis jau moka pakankamai gerai lietuviškai ir jis pats kartu su visais gėda Lietuvos himną. Nemoka. Bet aš esu matęs, kaip tikri lietuviai Lietuvoje gimė, stovi ir ne visi moka ir ne visi gėda Lietuvos himną. Tai čia man labiau nepatinka, negu tas atvažiavęs kita tautis, kuris dar ne visai gerai moka lietuviškai. O ką daryt su to, kuris gerai moka lietuviškai, bet nemoka himno, tai iš kur jis atsirado? Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. Cibet – lošimo automatai. Ruletė – lažybos – stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Esu Vytautas Geštautas. Sukako man nesiniai 90 metų. Stebėsiu ir žiūrėsiu laidą Krepšinio pasaulyje. Krepšinio pasaulyje. Vytautas Landsbergis retokai atvyksta į Kauną. Jis pirmą kartą dalyvavo ir krepšinių namuose atidarant Vlado Garasto parodą. Tada prisiminė Barselonos laikus. Gerbiamo profesorius, Barselonoje, kai baigėsi varžybos, atvykote su žmona pas mus į rūbinę. Prisimenat? Labai. Labai. Aš šito neužmiršiu visą laiką. Buvo visą šlapęs nuo šampano. Teisingai. Mūsų trenerių kolektyvas buvo toks, kaip pasakyti, tarptautinis. Buvom mes su gerbiamu Sargūnu šviesios atminties treneriu, su kuriuo baigė institutą. Ispanas Javier Imbroda, amerikietis Donas Nelsonas, Golden State Warriors tėvo sūnus. O toks kvartetas treniravo Lietuvos rinktinę. Ir kada atvykot jūs su žmona Rubinė pasveikyt, tai Donas Nelsonas iš kur tai atrado šampano, ir jūs visus su žmona sulaisit, buvo šlapės. Bet kas svarbiausia, kad Nelsonas lietuviškai sudainavo Lietuvos himną, galite pagalvoti. Lietuva tėvynė mūsų, turi dvyrų žemė, iš praeitės tavo sūnus, tęsti trybės samas. Amerikietis, kaip buvo iš kur jis išmoko. Ir šiandien tada visi kartu ir atlikom tą tautinę giesmę.
Ačiū, prisiminimai labai puikus vyko. Profesorius Vytautas Landsbergis su kitais lietuvės bendraminčiais paskelbė kovo 11-osios aktą. O štai buvęs krepšininkas vilnietis Algimantas Pavilonis tapo atkuriamojo Seimo kancleriu. O Sergejus Jovaiša dabar dirba Seime, kuris visų krepšininkų ir seimūnų vardu Algimantą Pavilonį pasveikino sulaukus 70. Jis taip myli krepšinį, kad vienas ilgiausiai žaidusi turbūt, ar ne, ir LKL'e. Dabar gal Lukauskis ten viršė šiek tiek, bet na, kelias praeitas sportinis ir kaip žmogų pažįstu tiesiog, nu, tas, kuris nešiojasi gerumo debesį ir dalina kitiems. Tai sveikinu kolegą, bendražygį, kambariokę, komandos draugę, da tau ilgų, ilgų sveikų metų krepšinėje ir gyvenime. 2024 kovo 4 savo 50-metį sutiko krepšininkas Virginijus Praškevičius, kuris 1998-aisiais draugė su Žalgiriu iškovojo Europos taurę, o 2003-aisiais su Lietuvos vyrų krepšinio rinktine tapo Europos čempionu. Viena iš įsimintiniausių Lietuvos pergalių. Labai džiaugiuosi, kad esu to dalis. Buvo kažkas nepakartojimo. Iš tikrųjų, dargi ir dabar, prisimenant, kai grįžom ir visa Lietuva sutiko mumis, šiurpas ima. Kaip tas tiltas, kai buvo Lietuva, Latvija, Estija, susijungė visi rankom ir kai mes laimėjom čempionatą, visi žmonės iš Karmėlavos ir uosto iki pat centro Kauno mumis lydėjo, buvo suėję kažkas nepakartojimo. Vytautas Masalskis, kaip ir visi veteranai, kaip ir visi žalgiriai mylintis, stebi, žiūri mūsų komandą Eurolygoje. Stepas Kairys paskambino ir sako, mes su juo kartais pašnekam, nes jis labai, nu, protingas yra tikrai krepšinėje. Mes, mūsų mintis dažnai sutampa, sako, tai sveikinu tave ir visą Kauną, ir visą Žalgirį. Sakau, su kuo tu mane čia sveikini? Per visą laikmetį Žalgiris turi geriausią trenerį. Pasirinkę. Aš taip sakau, nu, buvo Plaza gal toksai, bet jis turėjo labai gerą sudėtį, Plaza. Ir ten kiti užsieniečiai, kurie buvo, tai tokie laikiniai, Trifunovičiai, Zurosai ten, taip toliau. Bet aš kalbu, sako, apie užsieniečius. Jūs turite geriausią trenerį, ką pasirinkote šiai dienai. Tai vat, sako, sveikinu ir kad jūs jį tik išlaikytume dar kitam sezonui. Dalinai sutinku. Taip, įdomus pašnekovas, įdomus skaityti interviu, klausyti. Neprisileidžiu savo ant sprando, neužlipsi jam, moka atgal tas žurnalistus pastatyti vietą, jeigu reikia, bet rezultatai iškart pagerėjo. Kovo 7-ąją Kauno Žalgiris Eurolygos rungtynes žaidė Belgrade su Tel Avivo Maccabi iš Izraelio ir pralaimėjo. Kodėl? Komanda daug praleido ketvirtą kėlinį. O Maccabis naudoja tokią specifinę kaip ir aikštės gynybą, jinai tokia nesiskaito 100% aikštės tikra gynyba, bet jinai vis tiek yra aikštės gynyba, kur žaidėjai turi po savo vieną žmogų, bet tai išmušė žalgiriečius iš to viso ritmo, kurį jie turėjo, ir to pasiekoje, aišku, tie tritaškiai užvedė komandą kažkiek tai, bet ir ta antra sudėtis, kuri žaidė Maccabi, kurie atmušė praktiškai tą skirtumą, jie nebuvo labai gerai parinkę sprendimus prieš ją. Aš truputėlį nesutinku su Trinkeri pasakymu, kad Birutis, sakykime, ten, nu, reikia, kad 140 svertų, kad jisai galėtų ten kovoti, tai atkovoti kamaliai. Galiu pasakyti, kad Birutis paleido tos, sakykime, žaidėjus, kurie kartojo ir taip toliau, jis atitvernėjo žaidėjus. Čia darbas, paprastas darbas. Nežinau, nesuprantu, kodėl
sakysim, Sameris, kuris žaidė pirmą kėlinį labai puikiai. Trečią kėlinį Sameris visą praktiškai prasidėjo, žaidė Butkevičius. Tai parodo turbūt vis tik trenerio kažkokius tai pasitikėjimų žaidėjais ir jisai žaidžia tai žaidėjai pasitikė, o ne tie, kur tą dieną kartais ir gal būtų sužaidė labai gerai. Ką dabar jau aišku sunku iššokti į tą traukinį atkrintamųjų, bet įdomu žiūrėti, kaip jie toliau žais. Man turbūt labiausiai gaila, kaip ir to pačio, ką pasakė Tiškevičius Miklovas savo laidoj. Man gaila, taip, teisingai jie pasakė, man gaila Evanso, to žmogaus, kuris, nu, tikrai yra pirmam penketukė pagal turbūt Eurolygos tos pozicijos žaidėjus. Gaila jo, kad jisai negali žaisti tam, sakysim, bent atkrintamuose po tokios traumos, po tokio gero sezono. Tai gal vat, šita dar pozicija. Dar kartą su kovo 11-ąją. Būkime visi sveiki ir laimingi. Svarbiausia, kad mūsų mylimus komandus, ypač Lietuvos vyrų krepšinį rinktinį pasiektų kuo daugiau pergalių Europoje, pasaulyje ir olimpinėse žaidynėse. Visų geriausių, susitiksime lygiai po savaitės tuo pačiu metu toje pat televizijoje. Cibet – lošimo automatai. Ruletė – lažybos – stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.